dar turim kitą mažiuką. Daugiausia apačių gali. Apačių gali. O štai šiandien pajudėsime štai su šitokiu mažiuku daikteliu. Ne, už žemės ūkių mes neužsiemam. Čia yra tankų vilkikas. O čia yra Ramūnas. Ramūnai, papasakok, kas čia da žvėris? O, čia yra ATT, jeigu iššifruojate, artileriškai tiegači tiežolai. Tai čia yra T-54 tanko važiuoklė. Matot va. Nu tai rusai dar panašius naudoja kasdienai, o pas jums tik tai žaislas jau likęs. Va, nu pasižiūrėsim. Čia kiek cilindrų? 2, 3? Nes tankas, čia turi būti 12 cilindrų. Taip, čia yra monstras po teisybė, tai. Mes tuo į kursim. Tai turim pravažiuoti. Užvesim, užvesim. 3 kilometrus. Jeigu neužsives, tada pakursim. Tuoj, duosim. 3 kilometrus. Kad užsuktų. Deja, nėra kur rankinas iki. Štai vat. Tuoj laukit pratesimo. Nu va, abiem rankom pripumpuoja kūro, taip.
labai daro jūsų. Kiek čia dabar važiuosim, kuris kloro, tu turi, bet? Man reikia plenkti. Ką veikime šią? Nu, pavažiavom kokį pusę kilometro. Čia pusę kilometro, 200 metrų. Ir šitą šylą. Sankoba yra, reiškia, kad traktoriai net leidžia. Tiesiog pastovėjimo žardyje. Tai vyrukai su labai labai mažiu plaktuku tokiu va. Biški pramyklina, biški tepaliuko. Ir vėl gerai važiuos. Nu, saulė labai šviečia. O dabar galiu išsmatyti. Tai va. Kaip atrodo, mačiukas, ką? Na, taip, porą kilogramų čia. Vieną toną gal, dvi sveria, taip. Nu ką, judam toliau. Thank you.
Pasisuk.